Pirmiausia, mes pakalbėsime apie angliavandenius ir kaip nuo tų angliavandenių, kurie yra mūsų pagrindinis maisto produktas dabartiniu metu, kaip nuo jo priklauso kraujo rūgštingumas ir šarmingumas. Jau ne kartą sakiau, kad angliavandeniai šarmina kraują, nes juos virškinant organizmas praranda vandenilio jonus. Tai galima surašyti formulėmis, vyksta krakmolo hidrolizė. Ir nuo žemdirbystės atsiradimo angliavandeniai pamažu tapo pagrindiniu kraujo šarmintoju, o žemdirbystė atsirado prieš 10 000 metų. Tačiau, kuomet kalbame apie tam tikrus angliavandenius, angliavandeniams priskiriamus maisto produktus, reikalas tampa sudėtingesnis, nes be angliavandenių, kurie sudaro didelę dalį produktų, juose dar yra ir baltymų. Gryni angliavandeniai yra tik tai cukrus. Pavyzdžiui, duonoje bus dauguma, aišku, bus angliavandenių arba miltuose, bet bus kažkiek tai ir baltymų. Angliavandeniais vadinami maisto produktai yra duona, kruopos, miltiniai produktai, konditerijos gaminiai, cukrus, bulvės, lapinės ir šakninės daržovės, vaisiai, taipogi ir uogos. Tai kaip jie veikia kraujo reakcija priklauso nuo 3 sąlygų. Pirmiausia, nuo kiek juose yra grynų angliavandenių. Antra sąlyga, ar juose yra augalinių baltymų ir kiek iš jų yra pilnaverčiai ir kiek ne. Ir trečia, ar jie valgomi žali ar termiškai apdoroti. Tai nuo 3 sąlygų. Ir svarbiausia yra pirmoji sąlyga. Kuo daugiau maiste angliavandenių, tuo labiau išarmina kraują. Nes angliavandeniai vienareikšmiškai šarmina kraują. Baltymai esantis duonoje, kruopose, miltuose, daržovėse šarmina, jeigu yra nepilnaverčiai. O jeigu jie pilnaverčiai, tai nei šarmina, nei rūgština. Tačiau baltymų angliavandeniais vadinamuose produktuose yra palyginti labai nedaug. Nedaugiau 10%, tai netgi keli procentai. Pavyzdžiui, bulvės yra tik 2% baltymų. Tačiau jie visi yra pilnaverčiai, tai jie tie 2% nei rūgština, nei šarmina. Tačiau bulvėse yra daugybė krakmolo, kuris ir šarmina. Todėl virtų bulvių baltymai čia nei rūgština, nei šarmina, tačiau šarmina angliavandeniai, kurių bulvės yra daug. Žalių bulvių sultys rūgština kraują, nes jos yra 0,5% citrinos rūgšties. Citrinos rūgšties tai yra pirmas vaistas nuo skorbuto, žalių bulvių sultys, bet čia vitamino C nėra, o skydo rūgštis. O šiuo atveju bulvės yra citrinos rūgštis. Todėl gydant daugelį ligų geriamos bulvių sultys, bet jos yra, skonis jų yra gana nemalonus, bet tai būtų lygiai tas pats, kas išgerti citrinų rūgšties arba spanguolių rūgšties arba obuolių rūgšties arba suvalgyti, kaip sakant, rūgščių, kad ir aviečių. Ryžiuose taipogi yra mažai baltymų, tik iki 6%, tačiau dauguma jų yra pilnaverčiai, todėl ryžių baltymai yra neutralūs. O kvietinėje duonoje yra daugiausia baltymų, 10-12, kartais net iki 15%. Tačiau kviečių baltymai yra beveik visi nepilnaverčiai. Todėl lyginant kviečius su kitomis grūdinėmis kultūromis, kviečiai labiausiai šarmina kraują palyginant su kitomis grūdinėmis kultūromis. Nes jos yra daug baltymų palyginus su kitomis grūdinėmis kultūromis ir jie visi yra nepilnaverčiai, o jie šarmina kraują. Kiek mažiau šarmina avižos, grikiai ir ryžiai. Tai praktiškai jie beveik nešarmina. Tai yra juose esantis baltymai, o angliavandeniai tai taip. Ankštinių baltymai nei rūgština, nei šarmina, nes jie yra pilnaverčiai. Ir visi žinome apie neigiamą cukraus poveikį sveikatai ir cukrus yra laikomas daugumos ligų priežastis. Taip yra todėl, kad kūnas gali įsisavinti sacharozę tik po jos suskaidymo, tai yra hidrolizės į gliukozę bei fruktozę. O cukraus skaidymui reikalinga rūgštis. Ir todėl valgydami cukrų ir kitus angliavandenius, miltus, duoną, kruopas, makaronus, krakmolą, kuriuos organizmui tenka paversti gliukozę, mes netenkame organizmo rūgšties atsargas ir taip mes prarandame organizmo rūgšties atsargas ir tokiu būdu šarminame kraują. Tai va. Ir pagal energetinę vertę cukrus ir medus yra beveik vienodi, tačiau pagal jų poveikį kraujui priešingi. Medus truputį rūgština kraują. Kodėl?
Todėl, kad medus susideda iš gliukozės ir fruktozės. Jis tiesiogiai patenka į kraują ir plus meduje yra 0,5% pieno rūgšties. Pieno rūgštis ir ta rūgštis truputį rūgština ir kraują. Bitės surenka iš žiedų nektarą, tai yra cukrų, nektaras yra disacharidas, tačiau kol jos skrenda iki avilio, jos apdirba tą nektarą pieno rūgštimi ir paverčia jį gliukozę ir fruktozę. Todėl tikras medus, pabrėžiu, tikras medus netgi truputį parūgština. Bet jeigu dirbtinis medus, tai jau ne. O dabar būtent kaip kraujo pH, rūgštingumą, šarmingumą veikia žalias ir kaip veikia virtas maistas. Vaisiai ir daržovės iš esmės yra angliavandeniai, bet tačiau vaisiai ir daržovės yra rūgščios reakcijos, tai yra pH yra truputį rūgštinis. Todėl teigiamas žaliavalgystės poveikis priklauso nuo augaluose esančių rūgščių. Šalius augalus, kai valgome, tai jie visi šitie augalai, lapinės ir daržovės truputį parūgština kraują. Na ir dar vienas privalumas, žaliame karščių neapdorotame maiste gausu žarninė bakterijų maisto, tai yra skaidulų. Tai todėl žalias maistas visada yra geriau negu termiškai apdorotas. Tačiau daržovės verdant ir vaisius verdant ar kepant, organinės rūgštys suyra aukštoj temperatūroje, jos jungiasi ir susidaro atitinkamų rūgščių druskas, o pačių rūgščių praktiškai ten nebelieka, labai mažai lieka, ar praktiškai beveik nebelieka, todėl virti arba kepti daržovės ir vaisius tai jau nelabai tinka. Geriau vaisius mes taip ir valgom būtent žalius. Tačiau ir žaliuose daržovėse organinių rūgščių ne visada yra pakankamai sveikatai palaikyti ir todėl žaliavalgiai dar kai kuriuos patiekalus dar parūgština citrinos rūgštimi arba spanguolių sultimis. Na, pagal šitą mitą, kad citrina šarmina, tai atseit jie dar pašarmina maistą. Ne, jie parūgština būtent citrinos rūgštimis arba spanguolių sultimis. Na, citrinos rūgštyje yra 6–7% rūgšties, o spanguolės yra 3% rūgšties, tai perpus mažiau. Žaliavalgiai to net nesuvokdami savo sveikatos mitybos sistemą grindžia kraujo rūgštinimu, naudodami rūgštis esančiuose augaluose arba sultyse. O mes, kurie verdame šitą maistą ir daržovės ir vaisius, tai matote, mes prarandame tas rūgštis. Na ir jeigu mes tikslingai rūgštinsimės, naudosime rūgščius vaisius arba rūgštų, tai žaliavalgių tapti pasirodo nebūtina. Nebūtina. Bet iš dalies mes visi esame žaliavalgiai. Šviežių vaisių mesgi neverdame, obuoliųgi neverdame, uogų taipogi neverdame ir nekepame nei pomidorų, nei agurkų. Tai jeigu mes pakankamai rūgštinsimės, tai žaliavalgystė kaip tokia dieta, kaip mitybos sistema galima ir pamiršti ir mes būsime pakankamai sveikai, jeigu pakankamai pasirūgštinsime kraują. Na ir dabar toliau kalbant apie angliavandenius, reikia pasakyti, kad jie yra vadinami įvairiais pavadinimais, įvairiais vardais. Visų pirma, tai yra gerieji ir blogieji angliavandeniai. Tai jiems prie angliavandenių paprastai literatūroje priskiriami epitetai būdvardžiai. Gerieji, blogieji, pilnieji, tuštieji. Tai yra pavadinimai, kurie nusako vienokias arba kitokias angliavandenių savybės. Na ir geresniam supratimui aš paėmiau tos angliavandenius ir surūšiau. Ir susidarė 4 angliavandenių pavadinimų poros. Visų pirma, gerieji, blogieji, priešingi. Toliau paprastieji ir sudėtiniai ir paprastieji, antra pora, toliau lėtieji ir greitieji, trečia pora ir ketvirta pora pilnieji, tuštieji. Tai dabar pabandykime juos aptarti. Prie gerųjų priklauso sudėtiniai, lėtieji ir pilnieji. Gerieji tai bus sudėtiniai, lėtieji ir pilnieji. O blogieji tai bus ką? Tai ką priklauso būtent paprastieji, greitieji ir tuštieji. Na ir kai kurie šitų žodžių reiškia tas pačias savybės. Tačiau, kad būtų mažiaugi painiavos, įtraukiau ir juos, nes įvairūs autoriai būtent kai kuriems
knygų autoriai į tos angliavandenius pavadina įvairiais pavadinimais ir kad būtų mažiau painiavos, aš juos paėmiau ir surūšiavau. Taigi gerieji angliavandeniai vadinami dar sudėtiniais, lėtaisiais arba pilnaisiais. Pilnieji tie, kurie turi savyje visą tai, kas natūraliai gamtos yra suteikta. Kas natūraliai gamtos jiems yra suteikta. Panašiai kaip ir vadinamoji pilno grūdo duona. Tai va tie, kaip sakyti, pilnieji tai yra vaisiai, daržovės, lapinės, daržovės, kurios mes valgome žaliais. Vat jie turi ir rūgščių, ir vitaminų, ir visokiausių mineralų. Tai yra pilnieji, tai yra angliavandeniai, bet yra pilnieji. O tuštieji tie, kurie dėka pramoninio apdorojimo atima viską, ką gamta jiems suteikė. Ir vat liko tik tai, kaip sakant, tušti, grini angliavandeniai, tik tai tuščios kalorijos. Tai visų pirma, alkoholis gaminamas taigi iš ką? Iš bulvių, iš kviečių, tai yra iš angliavandenių. Ir juose lieka tik tai grynas angliavandenis, tai yra gryna gliukozė, fruktozė, rafinuotas cukrus. Ir rafinuotas cukrus, maltozė, tai visi sirupai, tai yra jie kaip matote, yra tuštieji, bet yra tik tai grynos kalorijos, viso to, ką natūraliai gamta visiems kitiems gamtoj besirandantiems angliavandeniams, vaisiams, lapams gamta suteikia, juose būtent viso šito jie nėra. Taigi šitie tuštieji, jie taip pat yra paprastieji ir blogieji. Paprastieji, ir greitieji. Ir greitieji. Jie yra paprasti ir jie, kaip sakant, greičiau, jų virškinimas, jie greičiau patenka į kraują. Jiems hidrolizuoti, paversti į gliukozę ir fruktozę užtrunka mažiau laiko ir jie greičiau patenka į kraują, tai jie todėlgi vadinami greitieji. Jie greitai patenka į kraują ir greitai pakelia cukrų, pakelia insulino. Kyla cukrus, kyla insulinas, o tai yra insulino žvakė. Greitai pakelia ir greitai nukrinta. Ir paprastai yra todėl, kad monosacharidai arba disacharidai skirtingai nuo polisacharidų, o greitieji, nes jie labai, kaip sakiau, greitai patenka į kraują, sukeldami fiziologinę hiperglikemiją. Tai yra fiziologinį cukraus padidėjimą. Tai yra natūralu po valgymo, kai mes daug suvalgom angliavandenių, mūsų cukraus kiekis viršija tą įprastinę normą, kuri turėtų būti. Nes iš karto jie greit patenka į kraują. Vat yra, kaip sakyti, glikeminis indeksas. Vienų produktų glikeminis indeksas aukštas, tai yra 100% glikeminis indeksas už atskaitos vienetą yra paimta gliukozė, tai yra 100 vienetų, tai yra 100%. Sakysim, duona, ryžiai, cukrus, jų glikeminis indeksas yra 75-76. Jiems, kad patektų į kraują, jiems dar reikia pavirsti paprastaisiais. O va štai gliukozės yra 100%, tačiau yra angliavandenių, kurie viršė 100%, tai yra maltozė ir kiti panašus produktai. O štai jeigu paimti lęšius, tai taipogi angliavandeniai ten daug, bet jau glikeminis indeksas yra apie 40, apie 35. Bet reikėtų pasidomėti, kokie produktai, koks yra tam tikrų produktų glikeminis indeksas. Ir vat štai sveikos mitybos šalininkai pataria naudoti maisto produktus, kurių glikeminis indeksas neviršia 40, 35-40. Tai va šitą reikia atsiminti. Vat jeigu imsime angliavandenį indeksas, tai yra glikeminis indeksas va šitaip atrodo, pakyla ir nusileidžia. Baltymų glikeminis indeksas yra va taip kyla ir nusileidžia. O riebalų pats lėčiausias kyla lėtai, nedaug pakyla ir lėtai nusileidžia. Ilgas sotumo jausmas. Kuo didesnis glikeminis indeksas, tuo greitesnis alkis ateina, nes jie greitai yra suvartojami, todėl greitieji būtent yra būtent greitieji. Va tas aukštas glikeminis indeksas sukelia staigius insulino svyravimus aukštyn žemyn ir todėl tų greitų angliavandenių reikia vengti, kurie serga lėtinėmis ligomis. Ne tik kurie serga lėtinėmis ligomis, bet ir sveikiems. Ir pats pavadinimas blogieji jau tai pasako.
Blogieji dar kartais vadinami baltaisiais angliavandeniais, tai yra cukrus ir visi gaminiai iš baltų miltų bei nuvalytų grūdų. Greiti yra ir sudėtiniai, bet jie taipogi yra greiti, bet yra sudėtiniai, tai vadinasi, juose yra dar papildomai tam tikrų gamtos suteiktų savybių. Tai jie sudaro didžiąją dalį mūsų grūdinių kultūrų ir daržovių. Rudieji ryžiai, avižos, grikiai, neapdoroti grūdai, sėklos, pilno grūdo duona, bulvės, burokėliai ir morkos. Jie yra pilnieji ir lėtieji. Nes sudėtiniams angliavandeniams paversti į paprastuosius, kurie jau gali patekti į kraują, reikia laiko. Tačiau lėtuosius angliavandenius ilgai virdami mes galime paversti greitaisiais. Ilgai virdami mes galime paversti greitaisiais. Ir daržovės geriausiai valgyti žalias arba neilgai virtas, kramtat, kad kremsdėtų. Vienoj kulinarijos laidoj, man patiko ta laida, toks vyriškis, aš atsitiktinai pasižiūrėjau veda ir sako, bulvės reikia ten jas kaitinti ar virti kažkaip, tai puodė ar ant keptuvės, taip kad kamstant kremstėtų. Tai yra ir pagal sveikuolius, nes verdant ilgai, kai daržovė tampa visiškai minkšta, bulvė sukrenta, ilgos krakmolo grandinės sutrunka į trumpas. Ir todėl tas krakmolas labai greitai suvirškinamas ir jau nepatenka į storąjį žarnyną ir mūsų bakterijos, mūsų mikrobiomas negauna maisto. Tačiau jeigu bulvės yra nepilnai išvirtos arba pūžalės valgomas, tai krakmolo grandinės nesuyra ir todėl tos nesuirusios krakmolo ilgusios grandinės nukeliauja storąjį žarnyną ir taipogi gauna maisto mūsų būtent bakterijos. O jeigu bulvės jau mes suverdame ir norime, kad mūsų bakterijos gautų maisto, tai jas reikia atšaldyti. Kai dedam į mišrainės, bulvės yra atšaldomos ir tada tos suirusios krakmolo grandinės vėl sulimpa ir vėl jos patenka iki storojo, nukeliauja iki storojo žarnyno ir būna bakterijų maistas. Tai šaltų bulvių nereikėtų vengti. Pastebėkite, šalta bulvė yra klyjas. Atsimenu vaikystėje, kur reikėdavo klyjuoti, klyjų tada sovietmečių ten 5-6 dešimtmetis nebūdavo, tai šaltą bulvę perpjauni, pabrauki per popierį ir priklijuoji, puikiausiai klijuoja. O tai vėlgi tas krakmolas sulimpa. Tai va tokie, kaip sakyt, maži pastebėjimai, bet jie mažos gudrybės kartais praverčia. Taigi vaisiai ir uogos yra gerieji, nes jie yra pilnieji ir lėtieji. Ir jie turi daug visko ir jie yra lėtieji, nes tai yra, kaip sakyt, sudėtiniai angliavandeniai. Jie turi rūgščių, vitaminų, skaidulų, mineralų, pektinų, o tie pektinai lėtina jų įsisavinimą. Todėl saldžiuosius vaisius, o ypač džiovintus vaisius, kuriuose nebėra organinių rūgščių, o cukraus daug, reikėtų priskirti blogiesiems angliavandeniams. Saldžiuosius vaisius ir ypač džiovintus vaisius reikėtų priskirti blogiesiems angliavandeniams. Ypatingai džiovintus vaisius, nes ten papildomai pridedama dar cukraus. Kodėl tie džiovinti vaisiai yra netinka? Kodėl žali vaisiai tinka, o džiovinti netinka? Žaliuose vaisiuose yra visos gamtos suteiktos jiems rūgštys, o džiovinant rūgštys išnyksta. Aš to pats įsitikinau, buvau nusipirkęs džiovyklą, kur sureguliuojama temperatūra, džiovinsiu, bet pabandžiau, pasirodo, netinka, visi vaisiai tampa saldesni, išnyksta rūgštys, todėl žymiai geriau vartoti rūgštys. Tai yra vaisius nedžiovintus, o jeigu norite laikyti žiemai, tai atradau metodą, tai būtent šaldyti. O šaldyti vaisiai netgi truputį parūgštėja, netgi tampa rūgštesni. Rūgštys neišnyksta ir jie netgi atrodo tampa rūgštesni ir jų daug nesuvalgysi kaip šitų saldžių vaisių ir jie iš tikrųjų labai gerai rūgština kraują ir tuo pačiu išlieka juose visa tai, kas yra sudėta pačios
gamtos vitaminai ir būtent mineralai. Vaisių sultys iš pokelių taipogi yra blogieji angliavandeniai. Vaisių sultys iš pokelių su pridėtiniu cukru jau yra greitai patenka į kraują, yra blogieji angliavandeniai. Na ir žinome, kad vertingiausi obuoliai yra antaniniai, o dar geriau jie yra rūgščiausi, todėl yra patys sveikiausi. Taip visi seni žmonės tą pasakys. O dar geresni yra laukiniai obuoliukai, kuriuos valgant net žandus sutraukia, juose yra daug rūgščių ir kitokių vertingų medžiagų, o cukraus ten beveik nėra. Ir vat vaikystėje mes juos valgydome ir valgydome žiemą įšaldytus. Ir aš prisimenu, kad senesni žmonės ragindavo vaikus prisirinkti žiemai laukinių obuoliukų, o būtent laukinių. O dabartinis vaisiais yra išvedimas jų nukrypo į cukraus padidėjimą, kad jie būtų saldus, bet jie mūsų sveikatai yra mažiau palankus negu rūgštus. Na ir geriesiems angliavandeniams taipogi priklauso žaliosios, lapinės, kopūstinės, svogūninės daržovės, augalų stiebai ir lapai. Tai geriausia angliavandeninės šaluminai, tai yra ir skaidulos, ir vitaminai, mikroelementai, ir žemas glikemijos indeksas. Na ir taipogi tam tikras rūgštingumas, turi rūgščių, ypatingai rūgštinės. Jie šitie daržoviniai arba vaisiniai angliavandeniai yra labiausiai pilnieji, taipogi lapinių į daržovių angliavandeniai yra labiausiai pilnieji, taipogi maistinių skaidulų šaltinis. Tai va tiek apskritai apie angliavandenius, tokiam bendram suvokimui, nes kartais, kai sakai, kad reikia vengti angliavandenių, tada klausia, kas jie yra ir kokie jie yra.